Kas yra? Ko žvengi rašytojas? Aš nežvengiu. Na kągi, gerbiami žiūrovai, laidą remia. Šiandieną mūsų laidoje, laidos rubrika, rašybos klystkeliai. Ir šiandien pas mums svečiuose kaip tik tokių klystkelių vienas iš apologetų bei kvintesencija yra Andrius Užkalnis. Sveiki, Andriau. Sveiki, mes jau filmuojam? Tai ne. Padėk telefoną, padarysiu flight mode. Flight mode. Taigi, viskas. Norėjau vis laik paklausti, kaip jums vat, iš tikrųjų, na, iš tiesų, bei tikrai, na, vis dėlto, kalbant apie jūsų kūrybą, bei jūsų paties kaip ir asmenį, na, vat, tas visas, tas toksai... Tos visuomenės, tas toksai pilkos galbūt masės, na, iš tikrųjų, gal tikrai taip, na, kaip sakyti, kai sakoma, tas jūsų rašymo ir stilius toksai yra toksai... Su kabliuku toksai, su špilkute. Tai va, aš kaip tik ir norėjau paklausti. Jau mėgstu pašpilkuoti, mėgstu paprovokuoti. Provokacija matyti yra rašytojo kitam gale kablys. Kitam gale būtent. Ačiū, kad paminėjote kitą jūs galą. Jūs apie tai, Andrius. Jo, aš džiaugiuosi, kad paminėjote. Kalbant apie aną galą, gerbiamas rašytojau. Na, piktilė žuviai plaka, kad jeigu iš jūsų kūrybos ištrauktume visą tą apie aną galą ir tuos pikčius, kuris taip špilkuojat, tai nieko ir neliktų. Nelabai kas ir liktų, taip. Laida remia. Na kągi, vis tik norėjau paklausti, na iš tikrųjų, na vis dėl to, vat jūs, ar ne? Ar ne? Vat jūs, vat toks vat sėdit rašytojas visas ir juokiat. Iš ko juokiatės? Aš daugiausiai tai džiaugiuosi, kad mūsų dabar žiūrovai gerbiami galvoja, kad mes viską užsiskriptinę šitą dalyką. Ne, toli gražu. Ne. Toli gražu. Mes... Tu turėk omeny, kad čia yra tie, dėl tai, kad ne tik, kad mano remėjai, bet ir aukščiausio tėro remėjai, tai čia yra cream of the cream. Taip, gerai. Taip, kad buvo geras. Jo, aš jiems pagarbus būsiu. Pagarbiai. Taip. Rašytojas, tu atvažiavai čia į Lietuvą iš savo Italijos. Kažkokį korumpuotų bežionio batas viduržėmį įspyręs. Atvažiavai čia tik tai tam, kad tau daktaras pasiknaisė tu kur pasiknaisė? Ne, šiaip darbų turėjau, bet žinai, matai, kadangi aš išvažiavau žiemoti užsienyje, ne užsienyje. Reikia užsienyje sakyti. Reikia sakyti, jo. Tai tų darbų prisikaupė ir aš atvažiuoju jų padaryti. Žinai. Tai vienas iš puikių darbų yra pas tave čia ateiti. Taip. Dabar tu man paaiškink, tu jau kelinti metai ne Lietuvoj žiemoja. Ir tavo rašliavose ištisai eina tas raudonas... Pasigyrimai visokio. Tu užsieniuose turi namą, ten yra Kalifornija. Ir dabar, bet kodėl Italija, Andriu? Ai, žinai, šiaip man labiau patiktų Amerikoje būti. Taip. Man labiau patiktų būti Amerikoje, bet dabar, kadangi yra du šuniukai, ir kadangi ypatingai mes nustojame skraidyti su šunimis į Ameriką per COVID-ą, jo labiau, kad ir per COVID-ą nebuvo ten ypatingai ką veikti, tai kažkaip tai toks greitas sprendimas buvo išvažiuoti į Italiją. Italija man patinka. Aš moku italų kalbą. Man buvo vaikystėje, kai man buvo 11 metų, man buvo tikrai rimtai pasisukęs protas ir kas tuo drįstų abejoti. Ir aš pradėjau mokytis italų kalbą. Per kai? Nežinau, aš turėjau tokį labai gražų žodyną, primo dicionario, pirmasis žodynas su paveiksliukais, čito autoriaus Richard Scarry, amerikiečio, kuris lietuviai žino iš knygutės, ką žmonės dirba visą dieną. Bet jisai dar žodynus buvo nupiešęs. Man buvo 11 metų, man labai patiko, man labai buvo įdomu. Aš pradėjau mokytis. Aš tikriausiai buvau toksai šioks toks autistukas.
kaip man sakė, viena medikė. Ar galvoja mokytoja? Ne, viena medikė taip sakė man, kad sako, jūs čia... Aš kaip papasakojau, kaip aš prisipirkau žodynų, prisipirkau vadovėlių ir pats sėdėjau ir mokiausi, kai man buvo 11 metų. Italų kalbos. Jo, italų kalbos. Tai sakė, kad čia panašu šiek tiek autizmo yra. O tai tu man gali tada pasakyti, ką reiškia Sara per ketijamą? Kodėl aš tave myliu? Reikia poverį, žinai, tokia grupė. Žinau ir amazing, kiek jie metų traukė. Jų pirmosios dainos buvo įrašytos, man atrodo, 67 metais. Kažkas tokio, Sanremė, jie buvo keturiesi tada. 67 metais. Ten buvo labai geras gabas tas Sanreminis, ten jie turėjo dar vieną vokalistę. Ir gaila to dieduko, kuris jau anais metais iškeliavo į aną pasaulį. Geresnė vieta negu Italija. Aš manau, nežinau, tikriausiai. O kiek Italija yra ta skirtis šiaurė, kuri ten turi centrabėžno separatistinių nuotaikų nuo pietų ubagų, kur su tapkiam vaikšto tikėtina? Totalinė skirtis. Totalinė. Jo, vieni pas kitus nevažinėja. Ir kur tavo širdis labiau guli? O, žinai, man labai sunku pasakyti. Aš labai atsipalaiduoju pietuose. Man labai patinka. Man padeda mano galvą gydyti. Gydyti nuo ko? Nuo vėjų visokių įtampų? Jo, tikriausiai nuo įtampų. Nuo įtampų nerimo visokių tokių dalykų. Tačiau jinai turi savo daug minusų. Tai yra betvarkė, nešvara, visokios kitokios dalykus. Šiauriai yra labai gražu, labai, labai tvarkinga ir man ten irgi patinka biški pabūt, bet aš daugiau būnu, žinai, kai važiuoji žiemoti, tai važiuoji tikriausiai į pietus, todėl kad nori, kad būtų šilta, tai taip čia mechaniškai jau išeina. Kas šudiniau, graikai ar italai? Aš manyčiau, kad vis dėlto graikai, todėl kad italai, kaip bebūtų, jie nebuvo tokie žulikai ir tokie tinginiai. Jie apskritai tinginiai nėra. Italai? Ne, jie nėra tinginiai. Jie yra, kas, jeigu nori ką nors išgirsti blogo iš manęs apie italus, tai aš pasakyčiau, kad jie žiauriai yra monokultūriniai. Jiem be savo šalies daugiau nieko nereikia. Jiem be savo kultūros nieko nereikia. Ir jie, pavyzdžiui, žinai, baisiausias prakeiksmas būtų Italijoje nueiti į kinų restoraną, ta prasme, kur nėra pačių kinų. Jie italai nemoka daryti. Italai sugeba suknisti netgi McDonald's'ą. Iš vienos pusės galima sakyti, negi jums niekas daugiau neįdomu, bet jeigu šalis turi 60 arba 70% viso pasaulio paveldo, kuris yra vertas dėmesio, viena šalis, tai iš dalies lengva juos ir suprasti. Su visam aš persikel tenai nenorėčiau, nes mane pradėtų žudyti tas monokultūriškumas. Tikriausiai tam tikras gal infantilumas ir panašus dalykai. Okay. O kiek jie laužia iš savęs, kad jie yra tie patys senovės romėnai? Aš nemačiau ne vieno. Bet Romo sargyba, garbės sargyba, ten su tais homoerotiniais jaunukais, man atrodo, yra. Man atrodo, kad jie į romėnų praeitį žiūri kaip į patogią galimybę užsidirbti pinigų, todėl kad žmonės, kurie ten važiuoja, labai to nori. Man ne viską, arba greičiau, man daugiau nepatinka iš romėniškos praeities, negu patinka. Aš pavyzdžiui manau, kad nėra gera praktika krikščionis šerti liūtams pramogai. Man geriau šerti ir kitiems gyvūnėliams. Meškučiams ar piranijams. Ten, žinok, dar šerdavo ir leopardams visokiems ir visokiems kitiems plėšriems žvėrims, kuriuos suveždavo specialiai iš Afrikos.
iš tų Romos imperijos pakraščių, krikščionis susodindavo į krūvelę dideliam tam stadione, reiškia, kur vykdavo, ten buvo susirinkusi visa ta minė, visi žiūrėdavo šau, ir kas, ko žmonės dar nelabai supranta, tai kad krikščionių šėrimas liūtams, tai buvo halftime entertainment. Tai čia nebuvo vinis. Čia buvo atsipalaidavimui toksai, lengva pramoga. Tarp, jeigu jie ten žiūrėdavo kažkokius tai spektaklius ar dar kažką, tai ten jau, bet per pertrauką galima vat, pasižiūrėti ir tokio dalyko. Tai tos krikščionis ten susodindavo į krūvelę ir paskui per specialias tokias angas, ten trapdorus išleisdavo tos alkanus. Aha. Plėšrius žvėris ir jie, reiškia, tuos krikščionis jau maitodavo. Rašytojau, žiūrėk, tu man papasakoji tet-a-tet, bet aš noriu, kad tu tą dabar visiems papasakotum, kad tu ką tik tai matei šitam Vatikane ten tą argentiniečių klauną. Argentiniečių popiežių, taip, jisai buvo be futbolo maikės. Be futbolo maikės. Va, ir man kas yra įdomu, man jisai visiškai neprimena argentiniečio, žinau, kad jisai yra argentinietis, bet kai aš buvau Buenos Airese, man argentiniečiai atrodė visiškai kitokie, bet aš nesu didelis fanas šito popiežiaus. Nes tu esi didelis fanas kitų popiežių. Ne, aš nesu ir kitų didelis fanas, bet man atrodo, kad kai popiežius atvažiuoja vykdyti savo visokių komunistinių niežulių ir kai popiežius per metus nesugeba pasakyti, kad karas Ukrainoje yra blogai, tai man tai nedaro įspūdžio. Ir kaip kažkas tai pasakė kažkas yra pasakęs iš rusų žvalgininkų, kad reiškia, jeigu popiežius būtų pasirinkęs, jisai būtų galėjęs nuvažiuoti į Mariupolį. Mhm. Ir bent jau tuo metu, kai jisai būtų tenai, bombingų tenai nebūtų buvę, nes nebūtų niekas drįsęs. Arba būtų buvę. Nes iš tikrųjų dalykai persistumėt, kas yra įmanoma ir kas neįmanoma. Ypatingai, ką mes pamatėm po Bučios ir kitų dalykų. Taip, mes tai matėm jau nuo seniai. Nuo kražių skridinimų. Jo, tai aš buvau išvedęs savo šuniukę Arizoną. Mes turim du šunis, vienas Oregonas, kita Arizona. Taip. Ir mes visai netoli Vatikano. Ir jinai apgavkalino tą klauną, ar ne? Ne, jinai buvo, bet jinai šiaip neloja, jinai gero būdo labai yra, draugiška. Ir jinai pakakojo, aš surinkau kakučius ir aš matau, kad Švento Petro aikštė yra labai daug žmonių. Aš ir kažkas tai šneka, aš pakėliu akis ir pro langą šnekėjo popiežius. Tai tu sušukai, speak up! Aš bandžiau išgirsti, ar jisai man sakė, kad gerai, kad susirenku kakučius po savęs. Taip jau būtų priimta. Jis tam ir priuročino savo kalbą, tikėtina. Tik tu nežinau. Ne, jisai kalbėjo apie daugelį dalykų. Aš truputėlį jį pafilmavau, įkėliau. Ne visiems žmonėms tai vienodai patiko mano toks frivolinis, reiškia, bet aš nieko blogo apie jį nesakiau ir man atrodo, kad šuniukam nieko blogo, o man labai patinka juos tenai vedžioti tose labai turistinėse vietose, nes tu, kai eini su šuniu, tu turi 100% totalinį imunitetą nuo visų tų pedlerių, kurie pardavinėja tenai. Ar rimtai, nes šuo užpuola? Ne, jie mato, kad jie galvoja, kad tu vietinis. A, supratau. Jie galvoja, kad tu vietinis, tu jiems jokio... Ne, nes šiaip jau, jeigu tenai eini, kai mes, pavyzdžiui, dviesias Faustą einam, jeigu mes šunis paliekam namuose, tai ir bilietus į Vatikaną, bilietus į Švento Petro baziliką ir ten visokias ekskursijas ir rožantėlius ir kryželius ir popiežiaus nuotraukas. Aš pagalvoju, galima vietoj šunų tam, kad tavęs nepagalvotų, kad tu turistas, tu gali kalbėti, kad ir lietuviškai, bet su išspoilinto vaiko kaprizingom intonacijom. Ir labai rankomis. Ir va dar šitą daryti visą laiką. Čia jiems, kad jie čia pasipiktinimas pas jūs yra, ne?
Žinok, aš nežinau. Aš šito stengiuosi nedaryti. O kiek yra tiesos tame, kad jeigu tu prie Japono lasdalės smeiksi į ryžius, jis labai supyks? Čia tuftelė? Aš nemanau, kad jisai supyks, bet taip nedaroma. Taip nedaroma. Taip nedaroma. Žinai, yra, su Japonais yra kitas dalykas, kuris mane be galo užgaudinėja, kai aš esu Japonijoje. Tai yra, jiem atrodo labai nemandagu šnirpštis nos, net ir nosinaitės. Čia tie, kurie valgo kaip kiaulės restorane, ir jiems tai yra mandagu ir netgi reikia čia parodyti. Čia mes nekalbam apie bomžaras, kurie ten pirmą vienas šnervę paskui kitą ir šaudo, žinai, ten dar kažką tai. Bet jiem atrodo, kad net ir išsišnirpšti, žinai, nosį yra ir... Taip pat ir praryti geriau yra? Jo, jie visą laiką įtraukinėja, ta prasme, ir ateina tu sėdi restorane ir vaikšto aplinkui padavėjas arba padavėja ir traukia nosį, tai supranti, kad jie reiškia ten jau tuos recyklina savo tai man tai netrodo protinga arba išmintinga ir dažnai sako, kad maždaug prie Japonų negalima šnirpštis, ta prasme dar kažką aš turiu savo nosinę, aš negaliu pasakyti, kad aš atsistoju į visus pasižiūriu ir padarau iš to šou, bet nu jo aš netraukysiu į save, žinai. Ir bet ir nešaudai. Viena ne, kita. Aš nešaudau, nešaudau. Ir nespjaudau ant šalygą. Tai pas Japonus negalima, reiškia, šnirpšti, pas Italus, kai šitą darai, neaišku, kas čia blogai ar gerai, o pas mus lietuvius, parodyt, birka yra gerai. Čia mes perinam... Arba blogai. Arba blogai. Arba ne, blogai. Ne, čia gerai, arba blogai. Nelygu kokia auditorija. Esi rodės, kad nors. Adventas dabar, pavyzdžiui. Kokiam žmogui. Dabar Adventas yra? Ne dabar, bet turiu omenim. Per Adventą galimai birką rodyti yra, yra visai kitaip negu kitų metų. Pavyzdžiui, per atlaidus visiškai normalu yra. Žinai. Čia mūsų protėviai rodydavo ne. Per atlaidus. Ne, šito nėra buvę. Manau, kad tu teisus. Kalbant apie rodomą birką, tu parašėjai ką tik Delfyje straipsnį apie birkos rodymų pasižymėjusi Olegą Šurajevą. Parašiau. Bet tu parašiai straipsnį ne apie tai, o apie tai, kad jis, apie jo benefisą Seime. Galėtum dabar išdėsti trumpai savo poziciją? Nu, arba išsiplėsdamas, kaip tu patinka? Mano požiūris yra toksai, kad tai nėra kažkaip tai pavojinga, arba tai nėra kažkas tai labai siaubingo tai, ką jisai padarė. Tai tiesiog yra, man tai atrodo vaikiškai ir apgailėtina. Tai, žinai, man priminė tokį vieną dalyką, kai vargšai britų policininkai, kurie per daug prisigėrė alaus, žinai, Vilniuje, vienas nusišlapino prie prezidentūros sienos. Ir kažkokia tai debilė iš prezidentūros pasisakė tada tais laikais, kad čia jos požiūriu čia yra šventvagiška ir tai yra įžeidimas. Ne, šiaip gatvėje nereikia myšti, ta prasme, jeigu, nu, arba bent jau jeigu toks priremė reikalas, tai susiras kokią nors kišenę. Tarpuvartę arba kišenę, arba ten draugui ant batų gali padaryti, ar padar kažką tai. Bet tai nebuvo šventvagystė, tai irgi man tas pats, kad, o, Seimas, šventa vieta maždaug, kaip čia kokia nepagarba. Ne, nei šventa vieta, nei ką, tiesiog tik tai atrodo pakankamai apgailėtinai. Ir dvigubas toks konfūzas yra nuo to, kad ta žmogus yra kažkiek tai apsišarvavęs arba turi tokį, jaučiasi turys imunitetą dėl savo tikrai gerų darbų, kurie yra susiję su Ukraina. Bet aš manau, kad, žinai, aš manau, kad karma ir geri darbai tai dirba ne taip. Mhm. Aš manau, kad tu darai gerus darbus ne tam, kad galėtum paskui kažkam tai bybį parodyti ar galėtum kažką tai ten pro balkoną parėkauti arba dar kažką. Tai tu darai gerus darbus dėl gerų darbų. Pro balkoną parėkauti čia aliuzija į popiežių? Ką? Pro balkoną parėkauti aliuzija į popiežių. Aš net nepagalvojau apie tai, ten nebuvo balkonas, ten langas. Nesvarbu. Jo, bet iš tikrųjų...
Man atrodo, kad ir čia ne apie tai, kad geri darbai turi būti daromi tyliai. Ne, aš galvoju, kad geri darbai turi būti pakankamai reklamuojami ir geri darbai turi būti daromi. Kad užkrėstum pavyzdžiui geru. Taip, kad užkrėstum geru pavyzdžiui, kad kiti matytų ir kad kiti galbūt irgi užsimanytų daryti gerus darbus. Bet čia yra truputėlį tokia situacija, kad man taip pasirodė, kad šiek tiek ponas Šuraivas naudojasi tokia padėtim, dabar žmonės kažkiek tai bijo jį kritikuoti dėl dviejų priežasčių. Viena iš priežasčių yra tai, kad jisai, jeigu tu kritikuoji jį, tai tartum tu neįvertini jo darbo Ukrainai, o kita priežastis, kad daugelis žmonių tikriausiai bijo kažkokio tai pasekmių savo, ir daugelis žmonių iš vyriausybės tai pakankamai aptakiai ir baikščiai dabar elgiasi, ta prasme, lyg na, jie iš pradžių buvo lyg ir naudojasi jo to populiarumu, norėjo prie jo šlietis, apie tai Vladas Laučius parašė šiandien Facebook'e. Šiandien, ne? Jo, jisai pastebėjo apie tai, kad žmonės, reiškia, pirmą buvau už jį ir su juo, paskui pradėjo atsiriboti. Tai man pasirodė taip. Ir iš tikrųjų, aš labai, kadangi mes esam čia tavo ekskluzyvinė meterija, tai aš galiu papasakoti pirmin. Tiesiog daugiau negu galbūt kitur, todėl kad čia protinga auditorija. Aš net abejojo, ar man apskritai apie tai rašyti, todėl kad kadangi Olego aš nemėgstu, kadangi jisai yra ne apie mane vieną, bet apie daugelį žmonių, bet ir apie mane bjauriai kalbėjęs, aš nenorėjau, kad tai atrodytų kažkaip kerštinga ar smulkmeniška ar panašiai, aš nenoriu toks atrodyti. Ir aš supratau, kad tas straipsnis vargu ar pridės man labai daug kažkokio tai populiarumo reitingo. Paskui pagalvojau, o jeigu aš neparašysiu to, ką aš galvoju, ar čia nebūsiu aš toks biški prisimyžęs ir bailiai patylėjęs. Nes, žinai, man dabar yra 52 metai, kaip ir tau. Ir man atrodo, kad tuos likusius daugelį gyvenimo metų, bet ne taip galbūt daug, kiek mums norėtųsi, tai, žinai, panaudoti tam, kad nuo kažko tai slėptis, ar ten nešioti rieškučiam, žinai, kai vandenį, kad čia neišbarstytum reputacijos, ar kad kažkam tai nepasirodytų kažkaip, tai nu, čia ne mūsų užsiėmimas. Na, stebino, žinai kas, kad dabar batalijos baisiai Facebook'e vyksta, vieni labai pro, kiti labai kontra, o iš tikrųjų tai blaivas požiūris būtų įvertinti atskirus komponentus jo išstojimo. Aš, pavyzdžiui, nemanau, kad yra gerai Seimo darbą trikdyti, koks be būtų tas Seimo darbas ir to Seimo kokybė. Ir kai jis ten šaukia Širinskiniai, jis galėjo tiesiog padaryti kietesnį balsą, bet jis to neturi. Ir jis ten, aš jaučiau, kad jis ten truputį bijo. Jis bijo greičiausia to, kad į to iškvarniko nutems vadovybės apsaugos departamento vyrai. Ir tas buvo per ilgai, ir man tas nepatiko. Ką aš noriu pasakyti, kad žmonės, kad jis ten užsipuolė ten tos vatnikus, tai man tai yra ok. Bet pozicija būna, arba jis viską padarė gerai, arba jis viską darė blogai. Mhm. Pastebėjai šitą? Taip pastebėjau to, kad žmonėms atrodo, kad reikia užimti kažkokią tai absoliučią poziciją ir dėl to daugelį žmonių kyla sunkumų, todėl kad žmonės galvoja, aha, jeigu aš dabar pakritikuosiu Olegą, ar tai nebus taip, kad aš esu už Širinskinę, žmonės pagalvos, kad aš esu Širinskinės gynėjas ir niekas nenori būti Širinskinės gynėjas, ta prasme, nu, labai mažai žmonių sveikam protė nori būti tos moters, reiškia, gynėjai, arba matytis, arba būti matomi kaip jos pusėje. Todėl, ką žmonės daro, tai jie tiesiog arba ignoruoja, arba užima totalinę poziciją vietoj to, kad aptartų
aptartų už ir prieš. Todėl, kad čia mes galim aptarinėti už ir prieš. Tai čia nėra kaip karas Ukrainoje, čia nėra kaip Lietuvos nepriklausomybė, čia nėra, nes yra dalykų, kur yra juoda ir balta. Yra dalykų, kur yra žmonės absoliutus niekšai, ir yra žmonės, kurie yra, na, sakykime, net ir su klaidom, bet nusipelno ten šventojo statuso. Bet čia ne tas atvejis. Čia yra tiesiog viešas žmogus, atlikėjas, aktorius, komikas, kuris kiekvieną dieną, kaip ir mes su tavim, priiminėja sprendimus ir Ne visi sprendimai yra geri, kai kurie yra klaidingi. Kas buvo šudiniausias iš tų žmonių, kuriuos jis ten tyzino? Ten buvo primeno Širinskienė, Kepenis, Puidokas ir Žemaitaitis. Oi, nu visi nefaini. Žinai, jeigu vieną reitinsiu kaip blogiausia, arba kaip tu sakai, šudiniausia, kas... Mane labai išeidė tavo tokie žodžiai. Taip, kaip taip galima žmonės šūdais vadinti? Tai lyg ir implikuotų, kad kiti yra kažkuo tai geresni. Nu, nefaini ten žmonės. Taip, iš tikrųjų, taip, ta prasme, dar tame yra šiek tiek tokio... Žinai, yra toks dalykas, kai gali būti drąsus protestas ir drąsiai išsakyta pilietinė pozicija. Kai tu labai drąsiai išsakai poziciją, nesibaidydamas nieko. Man atrodo, kad Olego atveju tai labiau yra pasirinktas išsakymas pozicijos atžvilgių tų žmonių, kurie jau yra visuomenės nuomonėje pasmerkti. Nu, taip prasme, toks ganas saugus man taip atrodytų. Kalbant apie Žemaitaitį, tai aš tik tau priminsiu, kad jis yra vienoj partijoj su tavo remiamu politiku. Tai kaip čia tavo... Aš taip ir galvojau, kad tu prieisi. Taip, žinai, ką man čia dabar jungus? Ar labiau jungti whataboutizmą? Nereikia, žinai, kad neveiks. Ar atsišauti į tave, kad, žinai... mūsų remiamoj partijoje, sakykime, konservatorių, irgi yra žmonių, su kuriais į vieną lauką šikti neįtum. Žinai, tai tu prasme, tai taip yra. Aš žiūrėdamas į Artūrą Zuoką stengiuosi ir man, kadangi prie viso kitko jisai yra mano asmeninis draugas, aš stengiuosi galvoti apie tuos darbus arba nedarbus, kuriuos daro jis. Aš labai gerai prisimenu Zuoko darbus, kurie buvo tais laikais, kurie, kai aš dar nebuvau nei jo draugas, nei su juo pažįstamas, ir man atrodo, kad jisai buvo iš tikrųjų geriausias Vilniaus meras, ir man atrodo, kad jo svajonės ir jo ambicijos yra naudingiausia, kas gali. Čia nėra kažkokia už nugrota plokštelė. Čia tas pas, kaip rusai apie save sako, kad jų dvasingiausia animacija ir laimėjo Jožakas rūkė. Tai čia tas pas Zuoko yra, kad jis čia vizionierius. Nevybenas, atsiprašau. Ar tu nori pasakyti, kad jisai, kad tau atrodo, ta prasme, tu man gali lygiai taip pat pasakyti, kad tau atrodo, kad jisai nebepakartos tų dalykų? Kad aš tai praeities... visų pirma nemanau, kad jis kažką padarė reikšmingo. Visų antra, mes kalbam dabar, jau jeigu mes jį narstom, ir čia tikrai nėra taip, kad čia šitą laidą mes darom apie Zuoką, mes pakalbėsim apie jį ir eisim toliau. Bet kadangi jau užėjo ta kalba, o jinai neužėjti negalėjo, tai tu man vis dėlto atsakyk. Žemaitaitis yra absoliutus blogis mano įsitikinimo. Jis yra prorusiškas, yra durnas. Ir jis aš negaliu surasti jokio teigiamo aspekto jo. Ir jis yra partijos, kuriai priklauso Zuokas, pirmininkas. Ir jie dar trys muškietinkai, ir jie dar kartu. Ir Zuokas, kiek aš žinau, niekada nepasakė apie Žemaitaitį to, ką tu dabar čia implikuoji, sutikdamas su mano požiūriu. Jo, jeigu tu nori, jeigu tu manęs paklausi, kokia mano yra nuomonė, tai aš manau, kad Artūras Zuokas yra labai neišrankus.
rinkdamiesi savo politinius pakeleivius. Ir aš tik galiu džiaugtis, kad aš niekada nebūčiau politiku, kad man tokio klausimo niekada negalėtų kilti, grinai techniškai, todėl kad aš nebūčiau politikoje, bet aš tikrai niekada tokių sąjungininkų nesirinkčiau. Aš tikrai niekada, todėl kad net ir elementarė pragmatinė prasme, tai būtent man atrodo, kad yra nemažai žmonių, kurie gal kažkiek panašus į mane, kurie galvoja, kurie pirmiausiai Zuoką žiūri kaip į Vilniaus šeimininką arba Vilniaus žmogų, sakykime, taip, kažkokį. Apie žmogų, kuris kažką tai keičia Vilniuje arba nori Vilnių matyti kaip tam tikrą miestą, o ne kaimą, ten turi vakarietiškų kažkokio tai norų matyti jį kaip būtent didmiestį ir taip toliau. Ir aš labai puikiai matau, kaip daugelį tų žmonių pasirinkimai partiečių gali labai stipriai atstumti. Ne tik gali, bet ir atstumti. Iš tikrųjų, taip, aš tokių žmonių niekada nesirinkčiau, bet aš nesu politikas. Bet žinai, nu, ta prasme, tai man yra, jeigu visi būtų dalykai vienodi, jeigu, sakykime, šitoje konkurenciniai kovoj, jeigu įsivaizduoju, kad nėra Zuoko ir yra Benkunskas ir yra kitas kažkoks tai dar kandidatas. Na. Ir aš nuoširdžiai manau, kad Benkunskas yra geriausias pasirinkimas Vilniui, ta prasme, tokiu atveju. Ir tada tu mane atsivedi į šitą laidą ir manęs paklausi. O tai prie Benkunsko sėdi tas, reiškia, splinteris. Mhm. Ką tu, Andriau, į tai? Kaip tu gali balsuoti arba sakyti gerus dalykus apie Benkunską, kai jo aplinkoj tokie žmonės? Žinai, aš tikriausiai sakyčiau, kad aš tikriausiai vis tiek už jį balsuočiau, jeigu aš taip galvočiau. Ar tai lyginti splinteris su Žemaitaičiu, ypač šitam kontekste, kai splinteris nėra vienoj partijai su Benkunsku, ir Benkunskas, vadinkim, flirtuoja su splinteriu tik dėl to, kad jie rado sąlyčio taškų dėl naktinio Vilniaus, dėl, kiek aš suprantu, naktinių klubo thrivinimo, ir šitą vietoje ir aš sutinku su splinteriu. Aš jokių būdų nelyginu, ta prasme, taip, tai... Ar yra klausimų, dėl kurių aš galiu su splinteriu sutarti? Taip, tikriausiai yra, nepaisant to, koks tai man yra atstumantis asmuo. Ar aš galiu surasti dalykų, dėl kurių aš sutariu su Žemaitaičiu? Aš nesugalvoju, bet galbūt dar ir dėl to... Ne, norėjau sakyti, galbūt dėl to, kad aš Žemaitaičio labai, labai aktyviai neseku, bet tai ką man tekdavo skaityti, tai nieko gero aš nemačiau nei karto. Ta prasme, aš nei karto nemačiau netgi kažką tai pusėtinai dalyko, kur aš sakyčiau, nu čia gal jisai turi tiesos grūdą. Mhm. Ir kai tu kalbi apie grynąjį blogį, aš... turiu palinkčioti galvą. Ir... Okay, tai Žemaitaitis. Bet šitas kašikas ne tik iš Žemaitaičio susideda. Ir aš neketinu aiškinti, kad Zuokas vagis. Čia banalybė ir niekam neįdomu, ir nieks jau neatsimino to Rubikono, ir nieks ten ir nesigaudė, kaip ten buvo. Bet į kašiką be Žemaitaičio patenka dar tas faktas, kad jis buvo ganėtinai prie Žaliojo tilto balvonų nuėmimą. Jis buvo už Kaliningrado atominės statybą, tai yra prieš Visagino. Jis daug aprišykęs yra. Jisai buvo gana neapibrėžto požiūrio į Krymą, tada dabar jis toks jau gudresnis, tarsi išsitaisė. Ir suma visų šitų aplinkybių, nusveria. Ir turint omenyje, su kuo mes lyginam šitame pasirinkime, kitoj svarstiklių pusė yra Benkunskas. Tai kiekvienas, aš nenoriu sakyti banaliai, kiekvienas normalus žmogus, bla bla, bet sveikas protas sako, kad Benkunskas yra mažesnė blogybė, if you wish. Ką tu į tai rašytojau?